Šiandien turime atrakciją. Čia visi mūsų stovi, žiūri. Susirinkę. Visą keurą, visi sumuoja, fotografuoja. Gaisrinė. Priežastis čia. Autobusas pakilo ant tokio kalniuko ir jo varomėjusis ratai, tai yra tas antras nugalas, pakilo į orą. Ir čia visą valandą įstėrė eismą, gaisrinės, dar gaisrinės. Pusė mašinų dar nėra, bet ten jau yra. Ir toj bandys įkelti. Vokiečių ieško, vertėjo, malkų atvežė gaisrininkai. Nu, bus linksmai, dar bus reportažas.